Sveikinamės iš Šaudenos daugia funkcinio sporto centro, kur visai netrukus įvyks Karaliaus Mindaugo turės turnyro ketvirfinalio rungtynės tarp Utenos Juventus komandos ir Vilniaus Lietuvos ryto. Dainius Šalenga nepataiko. O vėliau Artūras Gudaitis vos nepraranda kamulio, išsilaiko Šalenga jau kitoje Sireikos komandoje Juventus. Čia Pukaitis kala kamulį iš viršaus. Deividas Loganas, jis su kamuliu lieka vieną sekundę iki atakos pabaigos. Ir nepraleidžia dviejų taškų savo į krepšį Juventus. Čia Džemaras Diksas arčiau krepšio greitoje atakoje. Beje, Džimi Baronui, tai jau antrosios rungtynės Lietuvos ryto gretose. Pirmasis įžaidė rungtynėse Šiauliuose su Šiauliais. O čia kokia įspūdinga Lietuvos ryto ataka. Linijoje Rimas Kurtinaitis išbando Juciką ir Gordoną. Žiūrėsime, kaip žaisis tandemas. Corey Fischeris arčiau krepšio aukšto trajektoriją. Pataiko tokius metimų komandos jau yra prasižengusios po keturis sykius. Kai pirmojo kėlinio metu apskritai tų pražangų buvo užfiksuotos trys. Suklaidinti savo tiesioginį oponentą, tačiau nepataiko metimų, o čia Galdikas. Čia Šulskis žaidžia sėkmingai su Vaidu Čepukaičiu. Loganas, Corey Fischeris, iš toli dar vienas jo bandymas, o čia Drew Gordonas. Vasilių žemesnis Deividas Gailius. Ir čia Valdas Vasilius. Davido Logano įžaidėjo pozicijoje. Jimmy Baronas nuo lentos nepataiko. Drew Gordonas, tas pats Drew Gordonas. Jimmy Baronas savo mėgstamų stiliumi atakuoja iš trijų taškų zono. Vytas Šulskis, perdamas Čepukaičiui. Čepukaitis Diksui, Diksas Sirutavičiui. Sujuda kamuolys Juventus atakos metu ir viską baigia Vaidas Čepukaitis. Arba iki pirmojo pratesimo pradžios, vadinkite taip, kaip jums labiau patinka. Vaidas Šepukaitis, viena ranka iš viršaus. Reikiuoja savo komandos ataką Diksas. Šalengos perdamas Čepukaičiui. Čepukaitis pelno du taškus, 83-81. Rimas Kurtinaitis minutės per tokelių nebeturi. Deividas Loganas su kamuoliu. Ir jį praranda pražanga yra fiksuojama Drew Gordonui. Pataiko abu sukius nuo baudų metimo linijos. Deividas Loganas su kamuoliu. Dalis Bičkauskis ir Juventus nebando prasižengti. Ir čia atrodo ant šoninės linijos užmina Jimmy Baronas pusę sekundės. Ir laikas ištiksi vienos Juventus komanda švenčia didžiausią pergalę šiame sezone. Įveikdama Vilniaus Lietuvos rytą Karaliaus Mindaugo taurės turnyro ketvirtfinalio rungtynėse. Neįtikėtina kova, neįtikėtinas rezultatas.